Sunku įsivaizduoti paslaptingesnį ir mįslingesnį vietą už Tibetą. Tai šventa žemė milijonams visame pasaulyje gyvenančių žmonių. Čia iki šiol gerbiamos senosios tradicijos, garbinami įvairūs dievai. Sakoma, kad Tibetas gali išgydyti sielą arba pražudyti ją, atsakyti klausimus arba užduoti naujų, atvesti į nušvitimą arba išvesti iš proto. Tibeto autonominėme regione žmonės išpažįsta daugybę skirtingų religijų. Ir nepaisant skirtingų apeigų, ritualų bei tikėjimų, prieš vieną objektą visi vieningai nulenkia galvas. Tai šventas Kailašo kalnas. Induistai garbina Kailašą ir tiki, kad jis yra visatos centras ir ten gyvena dievas Šyva. Tibeto budistai tiki, kad kalne gyvena prašvitusi būtybė Demčiok. Džainistai kalną vadina Meru Parvat arba Sumeru, kur jų mokytojas pasiekė nirvaną. Bon religijoje ledinis kalnas Kailašas dar vadinamas Tise. Yra visų jėgų centras, milžiniška mandala, pasaulio ašis. Dėl Kailašo kalno kilmės ir amžiaus nuolat ginčijamasi. Mokslininkai teigia, jog Tibeto regiono Himalajų kalnai žymiai senesni nei pats Kailašo kalnas. Kailašas įsiskiria iš savo formą, panašiai piramidė, kurios kraštai yra tiksliai orientuoti į pasaulio kryptis. Manoma, kad Kailašas yra apytiksliai 6716 arba 6638 metrų aukščio. Įdomu tai, jog Tibeto vienuoliai mini skaičių 6666. Tikslių duomenų apie aukštį iki šiol nėra, nes nei vienas mirtingasis į kalną dar nebuvo įkopęs. Turint omeny šiuos faktus, nenuostabu, jog Kailašas yra apipintas legendomis, mitais, įvairiais pasakojimais. Visi, kas bandė kopti, arba žuvo, arba pakeitė kryptį, grįžo atgal, arba viena, yra pasakojimas, kad viena, ar tai anglų, ar tai amerikiečių grupė eidama kor aplink Kailašą, staiga sugalvojo pakeisti kryptį ir eiti kalno link. Po kelių dienų juos atrado paklaikiusiom akim ir jie buvo uždaryti psichiatrinę ligoninę. Po metų visi labai greit paseno ir mirė.
Paskutinė ekspedicija, gavusi Kinijos valdžios leidimą kopti kalną, 2000 metais buvo ispanų grupė, tačiau jie šios idėjos turėjo atsisakyti, nes minios piligrimų užkirto keliautojams kelią, prašydami gerbti šventą Kailašų kalną. Vis dėlto kiekvienais metais tūkstančiai piligrimų ir turistų iš viso pasaulio atvyksta į Tibetą, pasiruošę pėsčiomis eiti korą aplink Kailašų kalną. Kora tai yra apėjimas ratų tam tikros šventos vietos. Tai yra kora gali būti apie stupą, kora apie šventyklą. Tai irgi vadinasi kora ir lygiai taip pat yra kora apie Kailašą. Tai yra kaip ir apie visatos centrą. Man labai keistai susiklostė, pradėjo eiti informacija. Sutikdavau žmonės, kurie pradėdavo kalbėti, pasakot. Kažkaip tai netikėtai internete išlyzdavo kažkas tai apie tai. Ir kai keliavau į šiaurę, sutikau vieną merginą, kuri buvo grįžus prieš metus iš Kailašo. Jis ėjo korą apie Kailašą ir jinai papasakojo savo kelionę. O jau pas mane tas buvo kaip ir subrendęs, tokia trauka atsirado. Paaiškint protų labai sunku, kodėl, dėl ko, nežinau. Tiesiog trauka, kažkoks tai vidinis žinojimas, kad mane kviečia. Ir jos istorija dar kartą mane taip užaktyvino pajudėti ir eiti. Šitos merginos sesuo sirgo labai sunkia reta genetinė liga. Ir jinai išgirdo tai, kad Kailašas yra stebuklingas kalnas ir įvykdo prašymus, norus. O pas ją buvo begalinis troškimas, kad sesuo pasveiktų. Jinai užsirašė tą ketinimą ant tokios vėliavėlės, kuri paliekama koroje, nes ten kai eini, tai ten tų vėliavėlių prikabinėta, žodžiu, jos plazda vėjo ir skleidžia šitą prašymą. Jinai užrašė tą norą, susidėjo tą vėliavėlę, daiktus susiruošė ir iškeliavo į Kailašą. Jai labai sunki buvo kelionė, kadangi ten aukščiai dideli ir fizinis krūvis pakankamai didelis, ne tik fizinis, įvairus krūvis. Jinai ten, kaip pasakoja, jinai keturiom ropojo, bet galvodama apie seserį, jinai vis tiek nesustojo, ėjo jau ją, atkalbinėjo, gal tu nei, gal tu grįžk, jinai vis tiek apėjo šitą korą. Žodžiu, ėjo dėl sesers, o vis tiek nueini dėl savęs, nes kai ką nors darom gero kitam žmogui, mes iš esmės darom gerą pasaulį ir padarom gerą savo. Tai va tokia įdomi istorija buvo. Tarp kitko, seseriai irgi įvyko pagerėjimas. Iš esmės pasikeitė santykiai šeimoje pas juos, su tėvai, su aplinka. Žodžiu, įvyko lūžis pačio žmogaus gyvenime, požiūris į kitus. Prieš pradedant 53 km kelionę aplink Kailašų kalną būtina šiek tiek laiko praleisti Tibeto regione, kad kūnas ir protas prisitaikytų prie aukščio bei atmosferos. Vieni tai vadina klimatizacija, kiti tam tikrų dvasinių pasiruošimų prieš einant į paslaptingą šventą vietą. Turistams pasiruošimas prasideda Tibeto sostinėje Lhasoje. Įsikūrusioje kalnų slėnyje 3650 metrų aukštyje. Lhasa pažodžiui išvertus reiškia dievų vieta. Kiekvieną rytą šimtai vietinių gyventojų eina korą aplink raudonai baltus potalus rūmus. Jauni ir garbaus amžiaus žmonės eina sukdami maldos malūnėlius. Dažniausiai maldos malūnėliuose yra įdėta atjautos būdos Čenrezigo mantra Om Mani Padme Hum. Verčiant pažodžiui skambėtų atiduok pagarbą brangenybei lotose.
Omenyje turime brangenybę kiekvienoje širdyje esanti palaimą ir tobulas žinojimas, laukiantis, kada bus atskleisti. Manoma, jog su tyru ketinimu kiekvieną kartą pasuktas maldų malonėlis suteikia tokią naudą, kiek tūkstančių mantrų yra jame sudėta. Maldų malonėlis ramina protą, suteikia širdies ramybę, apvalo, suharmonizuoja aplinką, pašalina nelabųjų dvasių poveikį. Maldų malonėlį yra neatsiejama budistinio peizažo dalis. Kartu su tibetietišku budizmu jie plito po visą pasaulį. Juos statydavo prie vienuolynų, stupų, šventose lankomiausiose vietose, kad žmonės juos sukdami galėtų kaupti dvasinius nuopelnus, apsivalytų nuo negatyvios karmos. Tibetiečių maldininkai eina korą ir aplink Džokango šventyklą Lhasos centre. Tai viena svarbiausių Tibeto budistinių šventyklų pastatyta 7 amžiuje. Čia sukaupto švenčiausios budistų relikvijos. Pavyzdžiui, prieš 1300 metų kartu su Budos mokymu į Tibetą atgabenta Budos Šakjamunio statula. Pagrindinė šventyklos dalies stogai yra auksiniai. Džokango šventykla buvo pastatyta vietoje, kurioje kadaise plytėjo ežeras. Nuostaba kelia tai, kad bet kuriuo dienos metu prie šventyklos galima rasti šimtus medituojančių ar nusilinkimus darančių žmonių. Neretai tokių nusilinkimų skaičius per dieną gali siekti net kelis tūkstančius kartų. Nusilinkimo būdai praktika skirta sumažinti ir galų gale sunaikinti savo svarbumo iliuziją, išdidumą ir aroganciją. Tai taip pat ir geras fizinis pratimas, padedantis sustiprinti kūną. Meditacija yra visiškas kūno nuraminimas ir egzistencijos fenomeno suvokimas. Ilgainiui tokia praktika leidžia įžengti į proto nebuvimo būseną, pasiekti nušvitimą ir susilieti su Budos prigimtimi. Nuo Lhasos mes kilome vis aukščiau ir aukščiau, aplankydami senuosius ir garsiausius Tibeto vienuolynus. Įdomų įspūdį palieka Drakjerpa. Tai vienuolynas susidedantis iš daugybės meditacinių urvų. Anksčiau čia gyveno apie 300 vienuolių. 7 amžiaus viduryje Sung Tsangampo pastatė Drakjerpa savo žmonai. Sung Tsangampo buvo 33-asis Jirlungo dinastijos karalius ir pirmasis vieningo Tibeto imperatorius. Sakoma, kad praeityje Drakjerpa buvo 108 urvai, tačiau dabar jų liko tik 10. Tarp šių urvų yra ir Sung Tsangampo urvas. Tarp visų unikalių vietų neišdildomą įspūdį palieka vienas seniausių ir didžiausių vienuolynų Tibete – Sakya vienuolynas, įkurtas 11 amžiuje.
Pats jo klestėjimas ir svarbiausias budizmo mokymo centras buvo 13-14 amžiuje. Taip pat tai buvo viso Tibeto administracinis centras. Žodis Sakya reiškia pilka žemė. 4300 metrų aukštyje esantis vienuolynas nėra labai nutolęs nuo pagrindinio kelio, bet turistų čia nedaug. Pilkas vienuolyno pastatas susilieja su vietinių gyventojų namais, sudarydamas įspūdingą visumą. Sakijos vienuolyno kambariuose saugoma unikali tankų ir mandalų kolekcija. Galima grožėtis budos ir daugybės kitų dievų atvaizdais. Deja, ne visur galima filmuoti. Vienas iš tokių unikalių kambarių buvo vadinamas sergėtojai, dievybės vadinamos sergėtojais, kurios buvo uždengtos tam tikrais uždangalais, po kuriais geriau nelysti. Ir mums gidė pasakojo, kad kartą vaikštant ten vienas fotografas palindo po uždangą ir nufotografavo. Ir jo didžiausiai nuostabai ir kitų nuostabai aparatas nustojo veikti ir tik taip po gerų kelių dienų jau besibėgant korai, jis kažkaip įsijungė. Bet va ta vibracija, kuri yra, tas jausmas toks, kad iš tikrųjų tave stebi ir geriau tam tikrų dalykų nedaryti. Vis dėlto didžiausias vienuolyno turtas – biblioteka. Milžiniška kolekcija sudaro daugiau kaip 84 tūkstančiai knygų, manuskriptų, šventųjų raštų. Vienoje ilgoje knygų lentynoje yra apie 10 tūkstančių šventų budizmo senųjų raštų, sanskrito arba tibetiečių senąją kalbą, su išsamiais spalvotais brėžiniais. Lentynos yra 57 metrų ilgio, 11 metrų aukščio ir 1 metrų gylio. Niekas negali paaiškinti vieno įdomiaus fenomeno. Kai kurios knygos pačios pradeda po truputį išlysti iš lentynų. Vienuoliai sako, kad išlindusios knygos yra šiam laikui skirta informacija žmonijai, arba išlindantis manuskriptas įspėja apie nelaimę. Deja, dabar sunku rasti vienuolį gebantį skaityti senuosius raštus. Šioje bibliotekoje taip pat yra ir didžiausia pasaulio knyga. Tai Tibeto šventasis raštas – religijos, kultūros, istorijos, filosofijos, literatūros ir žemės ūkio įrašas, sveriantis daugiau kaip 500 kilogramų. Vakarinėje Kailašų pusėje driekiasi turistams gerai žinoma vieta Tirtapuri. Čia į žemę trykšta daugybė karštų šaltinių, turinčių gydomąją galią. Arba prieš korą apie Kailašą, arba po kelionės piligrimai ateina čia nusiprausti. Sanskrito kalba Tirtapuri reiškia mirties miestas. Pasak legendos, čia Guru Rinpoche arba Padmasambhava kovojo su daugybė demonų, o po jo pergalė šioje vietoje savaime susidarė stupos ir akmenys. Buvo pastatytas vienuolynas, kalbama, kad čia mėgstama šamanų vieta, o iš šios vietos paimtas akmuo gali išgydyti sunkią lygą.
Dar viena ypatinga ir nepaprasta vieta greta Kailašo kalno yra du greta esantys ežerai – Šventas Manasarovaras ir Rakšas. Stebint iš palydovo, ežerų formos primena Saulį ir Mėnulį. Pasak induizmo, dievas Brahma sukūrė Manasarovarą savo sąmonėje. Manasarovar reiškia išmintį ir nusiprausus ežere galima išsilaisvinti nuo sąmonę temdančių nešvarių minčių. Indai tiki, kad ežere maudėsi dievas Šyva ir jo žmona Parvati. Šio ežero pakrantėje taip pat buvo išbarstyti ir Mahatmos Gandhi pelenai. Budistai teigia, kad Budo Šakjamunio gimimas yra susijęs su ežeru. Manasarovar ežeras laikomas dievišku, šventu. Jo vandenį galima gerti, jis gyvas, atjaunina, išlaisvina iš nuodėmių. Tuo tarpu Rakšas ežeras laikomas demonišku. Pasak induistų legendos, jį sukūrė demonas Ravana. Prie ežero nerekomenduojama net artintis, jo vanduo laikomas negyvų, vietiniai žmonės nevalgo žuvies iš šio ežero. Bet kokiu oru Rakšaso ežeras nenustoja banguoti, o Manasarovaras visuomet ramus. Šalia yra vienuolynas. Ten ėjom ekskursiją, ėjom ir yra tokia viena vieta, kur kažkoks šventasis gyveno, meditavo. Neatsimenu aš tiksliai tų pavadinimų, mano galvoj vėjas išpučia jos. Tačiau toj vietoj gavau tikrai ypatingą patirtį. Praėjo visi žmonės, aš paskutinis ten ėjau kažkaip, tai atsistojau. Visi ėjo, praėjo, jau ten uždarimas buvo, jau ten nebuvo daugiau žmonių. Mane kažkaip užlaikė, nežinau kas. Ir staiga pajutau keistą dalyką. Nusileido, lyg koks krioklys energijos būtų. Tiesiog. Ir toks, nu net iš šalies atrodytų, ar aš nudurnėjau visai. Man pradėjo tekėti ašaros. Žodžiu, ir ašaros, ir snarglys toks gerumas užėjo. Toksai dėkingumas. Žodžiu, stoviu vienas, žliumbiu, kaip vaikas, negaliu žingsnio žengti. Ir širdis plečiasi iš dėkingumo. Plečiasi ir galvoju, toj sproks. Nu, iš tikrųjų pagalvojau, kad mirsiu. Nes širdis pradėjo plėstis ir spausti krūtinę į išorę. Atrodo, nu, kažkas išsiverš turi. Būtų, jeigu kas nors šalia stovėtų, tai būčiau bučiavęs rankas ar kojas ar ką kažkam. Tai nieko nėra, vienas stoviu. Ir tada kažkaip toksai čink, taigi motina žemė. Aš plumpt ant žemės ir žemė, ačiū, motina žemelė, ačiū viskam, vat kažkoks tai atlėgo. Išeinu aš iš to uro, o jau manęs laukia visi. Žiūri, akis išpūtė, turbūt atrodžiau gerai. Visas, taip sakant, žemėtas, apsižliumbęs toksai. Sakau, tai kas tau čia, kas tau buvo? Taigi, ai, sakau. Tik ten nieko nėra, mes praėjom, sakė, va, tai va, kiekvienam savaip. Ir man parodė, kas dėkingumas yra, ir aš supratau, aš kalbėjau apie dėkingumą, būkim dėkingi, mylėkim, mes kalbam meilė, ai, čia mylėkim. Aš supratau, kad aš dar net nedėkingas, taip kaip iš tikrųjų, nes dėkingumas ir meilė yra vos ne tas pats kelias į meilę, yra tik per dėkingumą. Ir šita patirtis, kurią aš gavau iki paskutinės lastelės, tikrai yra tokia, kad mano tą tokį kalbėjimą apie meilę, tai palauk, broliuk, ar tu dėkingas savo tėvam, ar tu dėkingas savo žemėj, savo protėviam, savo skriaudėjam, dėl ko Kristus sakė atsuk kitą žandą, dėl to, kad dėkingumas, jisai, jeigu tu dėkingas iš širdies situacijai, jei sakai taip, jinai nepasikartos gyvenime. Jeigu tu sakai taip, ačiū, bet nu ačiū, ar ne? Arba nu atsiprašau,
Tai nėra atsiprašau iš širdies. Tai tas skirtumas. Ir tada tau situacija pasikartos, gausi nuo gyvenimo spyrių į užpakalį, o spyris užpakalį yra postumis į priekį ir labai gerai. Tibeto budistai eina korą aplink ežerą atlikdami viso kūno nusilenkimus ir tai jiems trunka kelias savaitės. O turistai ir piligrimai stengiasi Manasaravaro vandenyje išsimaudyti arba bent jau nusiprausti, tikėdami, kad apvalys savo karmą.